banalių ir beprasmiškų, tuščių, gražių ir kremėtiškų, trumpų, garsių ir švelniai nepastebimų, mandagių, tolimų ir įvairiai brangių dalykų gyvenimas susideda greitai. Apie ką? Apie ką jie taip kalba? Keistai šypsodamiesi. Apie gyvenimą, apie gyvenimą, apie gyvenimą, apie gyvenimą. Mano gyvenimas panašus į didelę mėlyną upę, į kurią įsilieja daugybė gaivių šaltinių ir mažų rudų upelių. Su pernykščiais lapais ir mėšlu. Ir tuščiais plasmasiniais buteliais upe plaukia antys ir žiurkių lavonai. O kartais gali pamatyti ir gulbių. Šokčioja žuvys medžiodamos. Bebrai jie bando medžiais užtvenkti. Upės ryščiuoja čiuožikai. Ji teka tarp ryškiai žalių karklų, ajerų ir alksnių, raitų per miškus ir pievas, taiko po tilteliais, o įteka į didelę plačiąją upę, kurią jau plaukia daugybė tokių pat upeliukų, link jūros. Ir tenai jau upės nebėra. Upės nebėra. Upės nebėra. Upės nebėra. Čia? Nieko nėra? Argi taip gali būti? Negali. Negali. Bet kad nėra? Pats matai. Tuščia. Netuščia. Tu apie tą vanavą? Kur taip žvilga? Tai niekas visame gražume. Ne niekas. Nežvilga. Sakau tau, nieko nėra. Spėju, niekada ir nebuvo. Buvo. Yra. Nurimk. Tu sergi. Išgerk savo 9 viename tabletę. Pagulėk. Ir praeis. Ar matai va tą? Nežinau pavardės. Visi čia jie vienos garsenybės. Nagi šitas. Antras nuo krašto. Taigi šitas mano mylimiausias. Ne ten žiūri, vailenas. Tas, kur sėdi, žiūri pro langą, galvoja, norėčiau, kad snigtų. Tarp manęs. Ir manęs. Yra kai kas tyčia nutylėta. Kai kas? Ką specialiai nuslėpiau. Ar dar galiu viltis? Kad manimi kažkas tikės. Mano gyvenimas yra panašus į pievoje besiganančią karvę. Ji švariai nuėda plotelį po plotelio, palikdama tik piktnagius ir alksnių kotelius. Visą laiką dairydamasi sultingesnio žalesnio paukštelio pasiekė mano rate, galvodama, kad skaniausia žolė visada už ribų. Gal rytoj ten ją pririš, o gal ir ne. O uodegą vis reikia vaidyti tuos visus birbalus, muses ir uodus, baimindamasi, ar kas suspės parginti iki sutemos. O jeigu ne, tai kas tada? O tešmenį jau spaudžia valgyt ir duoti kuo daugiau pieno. Gal tuomet meiliai pažiūrės į akis ir švelniai patapšnos per mentę. Dėdė Paulius sakė, lengviausia išsikraustyti iš proto. Tereikia labai ilgai galvoti apie kokį nors dainą. Pavyzdžiui, kibirą. Iš pradžių visa labai paprasta atrodo. Bet paskui, sakė, pati pabandyk. Gerai. Pasiėmiau kibirą ir ėmiau galvoti, kiek litrų vandens tilptų. Gal 10? O pieno? O kraujo? Tai ką man to kraujo ir iš kur aš jo gaučiau? Gauti galėtų mėsinė. Ten visi prileidžia kiek reikia.
O tai kiek man jo reikia? Kažin, ar gerdamas kraują žmogus nepasidarytų vampyrų? Nepakiltų mėnesėtą naktį virš medžių. O pakilęs tikriausiai pamirštų savo tėvą ir motiną, brolius ir seseris. Tėvynę pamirštų ir didžiasias šventes, nacionalinę valiutą ir cepelinus įspirgais. Netgi Europos Sąjunga ir savo gimimo dieną? Kas tokiam žmogui be dienos ir be nacionalinio pasididžiavimo beveikti? Įkišti galvą į kibirą ir laukti. Laukti, laukti, kol senąją galvą suremontuos. Aš nekurčias, tik mano klausa išmoko gyventi savarankiškai. Vis dažniau negirdžiu, kas man sakoma. Kai kalbu, vis dažniau niekas neklauso manęs. O kartais nei iš šio, nei iš to, kad sužiūra visi, kad suklūsta. Laukia, ką pasakysiu. Tuomet ir sakau, ar negirdit koks triukšmas aplink? Nutilkit! Nutilkit! Kiek galima reikia? Mano gyvenimas panašus į vienišą vairuotoją, pasiklydusį svetimoje šaly. Juodą naktį, gūdžioj girioje, sustoja šalikeliai, jis žiūri apsiniaukusį dangų, kur pro debesų plyšelį mato šviečiant ryškę mėlyną žvaigždę. Aukštame danguje. Kažin kas ten? Toje žvaigždėje. Galvoja jis. Kažin kaip ten būtų? Klausia savęs. Turbūt ten šviesu labai ir šilta. Ir viskas žydi, o mašinome jau ir radijas nebegroja. Jau ką žinau, tą žinau, tik pamėgiu ko nors patikėti, tai būtinai pasišaipys. Apgavau. Bet kad taip norisi ko nors tikėti, nors reikia. Prieinu gatvį prie nepažįstamų ir sakau, labas, esu žioplas padaras, galit šaipytis iš manęs kiek tik nori. Maloniai nustembu, ogi nesišaipo. Ogi bėga ir šaukia visą gerklę. Policija! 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 Mano gyvenimas panašus į stovintį traukinį. Nežinia iš kur į kur. Ir stovintis neaišku kur, be jokio išvykimo ir atvykimo grafiko. Kartais girgždėdamas, džerždamas ir tratėdamas, sukaupęs visas aprūdėjusias jėgas, truputį pavažiuoja, bet dažniausiai stovi, visada svajodamas apie velnišką greitį, kaip Japonija. Nors ir paskutinį kartą švilpiantį languose vėją ir dangaus kvapą. Kažkas iš vaikystės. Tėve mūsų pusėse. Gerokai. Jau gerokai vėliau. Dabar mūsų mirties valanda. Galop. Viešpatie Jėzų. Ogi. Tikiu tave. Aha. Ir kai jau visai nežinau, nei ką daryti, nei kas man daro, atsargiai teiraujuos. Viešpatie. Nagi, vaikine. Viešpatie. Taigi, vaikeli.
Į klausimą, kur aš gyvenu, atsakau nedvejodama. Parodau pirštų į dangų. Daugelis iš pradžių apsidžiaugia tokiu mano atsakymu. Sušunka, tai mudvi beveik kaimynės. Tačiau atidžiau į mane pasižiūrėję, prideda pirštą prie smilkinių. Mano gyvenimas panašus į žydintį paukštį. Jam ant sparnų pavasarį susprogo žali lapai. Nakties žvaigždės pasipuošė uodegą. Krūtinė po lietaus sušvito vaivorykštė. Plačiai skleidęs sparnus, jis plaukė upės vingiais, lenkščiais ir kriokliais. Ir tarp atsispindinčių debesų ir raudonų lelijų taupė į tave. Na, sveika. Tai ką veiki, kad taip ilgai neatsiliepė? Aha. Na ir kaip įdomu, tau gerai. Aš? Aš nieko, būna savo ir tiek. O tu? Aha, Žinai, mano sąskaita baigėsi. Bet aš to dar paskambinsiu. Tik pasipildysiu ir paskambinsiu. Būk, tebe myliu. Šventės tuoj baigsis. Vėl sėdėsiu prapuolis, lyg ir į žvaigždę žiūrėdamas, bandydamas surasti priežastį, ką nors daryti. Nebradink, kad nebradinti galėčiau. Tu mano priežastis. Ieškoti priežasčių dar būtų. o mano gyvenimas yra oranžinės spalvos. Jis taip pat ir mėlynos spalvos. Žalias, geltonas ir juodas. Mano gyvenimas yra baltas, bet ir raudonas. Jis pilkas ir per daug margas. Taškuotas, dryžuotas, ramus ir ryškiai ornamentuotas. Su nykiom sienom ir didžiuliais langais. Mano gyvenimas yra lengvas, bet pakelti jį neužtenka jėgų. Stovėti ilgas, trumpas eiti, per platus ir per siauras. Bet mano gyvenimas yra mano. Visi manyje susigrūdę gyvenimai staiga susilieja vienam skambesiui. 1000 jūrų plauksim, su 1000 paukščių skrisim, 1000 kartų pavargsim, 1000 draugų surasim, 1000 kartų skubėsim, 1000 kartų nespėsim. gyvensim. Tik kartą. Tik kartą? Tik kartą? Tik kartą. Tik kartą. Tik kartą. Tik kartą.